Labas draugai, labas vakaras visiems. Ačiū už pliusus. Puiku. Tikiuosi šis vakaras bus mums abiems, mums visiems geras ir naudingas. Taip. Ok, žiūriu, kokią čia tiemą man paruošė. Pažiūriu. O jūs junkitės, įsitaisykit, patogiai, bet neatsipalaidokit, nes gal teks padirbėti. Ok, gerai. Kai supratau, dėl pliusiukų viskas ok. Nu ką, pirmiausia, be abejo, parašykite, kaip jums sekasi, ar progresuojat, ar tobulėjat. Galim pasakyti taip, kad kas tobulėja, neįsivaizduoja, kad protingėja, bet iš tikrųjų jaučia tokį tobulėjimą, jaučia tokį, aš tai parašysiu tokį, padarysiu liniją, nuo kurios mes skaičiuosime, gerai? Opa. Tas, kas jaučiasi, kad progresuoja, tobulėja, parašykit pliusiuką. Tas, kas netobulėja, dar gyvenimas vis tik tai teka sena vaga, ir taip toliau parašykite minusiuką. Minusą. O tas, kas stovi vietoje, nu, sakym, nežinau, ką daryti, nežinau, ar gerai, tiesiog, žinau, toks pakabintas nežinomybėj, tai visiems atitinka ar būna. Be abejo, ačiū už jūsų laikus, ačiū už širdutės ten ir laikus, nesvarbu bet ką, jūsų aktyvumas, smagu. Taigi, pliusas, jeigu jūs jaučiat, kad tobulėjat, augat, progresuojat. Minusas, jeigu nepavyksta. Ir nuliukas. Jeigu, nu, dar nežinau, neapsisprendžiau, nepadariau jokio pokyčio. Ir prabalsuojam, pažiūrim, kaip jums sekasi, nes vis tik tai svarbu. Visgi aš visada, kai visas laidas vedu, kalbu tokiom tiemam, gi ne dėl to, kad man tai ten malonu ar nemalonu, ar man apsimoka, neapsimoka, bet aš kalbu todėl, kad aš, man tai tas suvokimas padeda keis gyvenimą, padeda eiti ten, kur aš noriu. Taip pat aš, nu, esu tikras, kad ir jums tai padės. Nemanoma, kad nepadėtų, bet be abejo, ne visadagi, nu, pavyksta tai suprasti iš pirmo karto. Man iš ten iš šimtinio karto man kartais daidavo, kai kas dar nedaina iki šiol, bet visgi teisingos žinios veda prie tikslo, neteisingos veda į niekur. Ok, gerai, super, šaunu, ačiū už, kad už nuliukus, labai gerai, pasakykim, pamotyvuosiu, kad mes dažnai bėgam nuo tokios savo tam tikros būsenos, tokios, sakykime, stovio arba tam tikros vietos. Bet nereikia bėgti, reikia išnaudoti tai savo į naudą. Tai yra, būna, kada būna sąstingis, netarkim, mes vat, nežinome, ką daryti. Visi, nu, dažniausiai žmonės nori pabėgti. Nu, apgauti save, užsiimti kažkam taip toliau. Aš, pavyzdžiui, niekada to nedarau. Aš sėdžiu ir nieko neveikiu. Ir jeigu kas pas mane mokinosi, žino, kaip Evgenijus kovoja su tingėjimu, ne, aš tingiu. Tai yra pragyvenu šią akimirką, be abejo, nu, jeigu tu ten tingi pusę metų, nu, tai jau kažkas negerai, bet aš turiu minėti, kad 100% tingėti ir nieko nedaryti, ne vienas iš jūsų negalės daugiau negu porą dienų. Nieko nedaryti, ne alų gerčia, ne vaikščioti į klubus naktinius ar ten žaidimus, ne, vat nieko nedaryti. Nesgi kažką mes daryti netingim. Kažkas sakys, taip tingiu eit mokintis, bet jeigu reikėtų dabar ten, nežinau, važiuos slidinėti į Alpes, tinginystės tai gadingo. Suprantat, vat kokių dalykų rimtų iš tikrųjų reikia suvokti kiekvienam iš mūsų. Todėl nuliukas, kai jūs sąstingiai, kaip jūs nežinote, ar taip, ar ten, ar minusą nueiti, ar pliusą, nes dažnai, žinot kodėl, nes dažnai pokytis daus minusą. Nu, jeigu jūs išeinat iš darbo ir neturėdami kito, tai yra minusas. Va, pas Virginiją kokteilis, miksas, būna ir taip, būna įvairiai, reiškia, blaškimas jis vyksta, bet energija yra tam. Tai blogai, tai gerai, tai sąstingis. Taigi, todėl iš tikrųjų griūti reikia energijos. Nu, tarkim, kai yra problemas, tu jie sukūri. Kai yra, nu, kažkokia tai geras rezultatas, tai jų sukūri. Kada nulis, sakykime, mums Dievas, visata, kažkas neduoda energijos judėti. Neduoda atsakymų, neduoda kažko tai. Gal mes nepasiimam, bet ir todėl reikia būti laukti, tai ateis. Bet reikia laukti 100%. Jeigu tinginiau, reikia tinginiau 100% ir tinginystė pabėgs. O ne šiek tiek. Todėl ačiū už atvirumą, už dalyvavimą. Smagu tai matyti.
nuliukas mane daugiau džiugina negu minusas. Mane asmeniškai, kadangi aš visgi savygdos treneris dar esu, tai mane tai džiugina, nes reiškia žmogus suvokia, kad pas jį dabar toks etapas, periodas gyvenime, kad jisai renkasi, kurus judės, koks vektorius pas jį bus. Minusiukas mane turbūt paskutinėje vietoje, pliusas be abejo džiugina, kada progresas, minusas yra blogai, reiškia, nu, tiesiog nu, nežinai, ką padaryti kitaip, kad būtų gerai. Tarp kitko, šiandien pas mus taip pat laida jaunimui, kaip žinote, kas mane stebėt, beje, 90 laida liko 10. Ir manau, kad tas 10 taip labai tiemą gaunasi, ta nauja mano projekta, aš visgi turbūt jo imsiu, manau, kad 95%. Patruputuką galvoju, kaip sudėlioti komandą, kaip sudėlioti viską, bet manau, kad tai bus vau. Vau, aišku, netinginiam, aišku, tie, kas nori daryti, kas nori veikti, kas nori užsidirbti, bus vau, tikrai vau. Bus turbūt greičiausias būdas susidirbti, realiai atnešant naudą žmonėm ir lavinant save, mokintis pačiam. Tai bus iš tikrųjų įdomus projektas. Taigi, 90 laida, greit laikas lekia, 26 laida jaunimui, būtent kaip pradėti jaunimui ne tik tai pagal amžių, bet pagal sielą, pagal širdį, nes amžius tai yra iš vis tik tai, kaip sakant, skaičius pasia ir mes žinome, kad daug didelių žmonių, kurie tas pats McDonald's 40 metų tik pradėjo kurti ir sukūrė tokią kompaniją, kaip McDonald's, 50 tūkstančių McDonald's pačių yra franšizių. Nu ir daugybė pavyzdžių, kada niekada nevėlų ir kaip tik aš manau, čia šiek tiek gal iš šona, bet irgi tai yra viena iš priežasčių, kodėl mes nepasiekim rezultato. Pas mus išdarkytas visas gyvenimas. Mus visą laiką sustato tokias sąlygas, kad mes niekada negalėtume būti savimi. Kai vaikas nori lavintis, džiaugtis, jis sėdi už solo, susikuprinęs kažką ten rašo ir įsimena dalykus, kurių jam niekada gyvenime prireiks. Kai jis jaunas ir jau jis, nu, nežinau, turi pasą, automobilio vairuotojo pažymėjimą, tau reikia įstoti į universitetą ir tu vėl ten užsiėmi kom, kaip padarė apklausą, kiek žmonių, kurie mokinasi pagal tam tikrą specialybę, tai jau paklausi, kas dirbs pagal šią specialybę, 90% sako, kad ne. Kažkada aš irgi apklausą dariau kažkokio laido, irgi panašus rezultatas buvo keistas, pasaulis keisti mes. Bet jisai toks yra, jisai kol kas yra sisteminės ir jeigu nori išgyventi, turi būti kaip visi, taip yra lengviau. Toliau paskui, ką, vedybos, vaikai, paskola ir viskas susikūčia taip, kad turi tikrai 45 metų daryti įsipareigojimus, turi daug visokių nepasiteisinusių svajonių, vilčių ir taip toliau. Ir kadangi pas mus 5-50 metų žmonės jau yra sunkiai priimami į darbą ir taip toliau, gaunasi, kad kaip jau reikia ir ruoštis į tą vietą, kur žmonės negyvena. Ir viskas iš tikrųjų, viskas yra kreivai. Ne taip turėtų būti. Ne taip turėtų būti. Turėtų būti visiškai kitaip, kad tu keliautum, suvoktum save, paskui pabandytum tą pasaulį ir aš manau, nuo kokių gal 40-50 išsiaiškinęs, išbandęs, įgavęs patirtį, jau gali stabilizuotis ir kažką daryti, keisti šį pasaulį, atnešti jam tą iš tikrųjų tokį adekvatų gėrį, kurį tu sugebi sukurti. Bet dėja viskas vyksta ne taip. Keistai. Gerai. Taigi, patruputuką su tokia gal liūdna nata, bet visgi pažiūrim, padiskutuojam, užduokit klausimus, viskas gyva, žinotgi, čia niekada nepasiruošti tokiam kalbom. Nu, tarkim, kas yra santykis versle arba su kolegom darbe, be aš dėl to sukūriau santykių klasę, santykių kursą, ne tokį, kad supratau, kiek tai svarbu. Ir kad iš tikrųjų būtent santykiai man tikriausia duoda viską, ką aš turiu. Ne produktas, ne darbas, nuolatinis ir taip toliau, tai yra santykiai. Santykiai su klientais, santykiai su žmonėmis, santykiai su viso, kas mane supa. Tai yra teisingas santykis. Taigi, kaip bendrauti su klientais, kolegom, vadovais? Kada pasakyti ne, o kada pasiekoti dėl komandos? Aš žinau, iš kur to tokia tiema, nes man čia tokių klausimų uždavinėjo, kad ir kodėl žmonės nesilaiko žodžio, kodėl negali pasitikėti žmonėmis, kur surasti žmonių, kurie dirbtų atsakingai, sąžiningai, kurie ten nevoktų, neapgudinėtų ir taip toliau. Pradžiai čia skirta vėlgi jaunimui arba tiem žmonėm, kurie jauni, kurie jauni tą sielą, nori pradėti kažką to, ko nedarė niekada. Todėl jie yra irgi jauni. Nu, tai yra jauni tame.
Pirmiausia, reikia atsikratyti lūkesčių, nes iš tikrųjų lūkesčiai mūsų žlugdo. Kas yra lūkesčiai? Lūkesčiai, kad tas žmogus sąžiningas. Kodėl? Nu, nes aš sąžiningas. Nebūtinai. Nebūtinai jis bus sąžiningas. Turiu, kad jis taip atrodo. Turiu, kad jis padarus. Turiu, tokie visi, arba taip turėtų būti. Tai yra tik lūkesčiai. Tai yra savi apgaulė. Paaiškinsiu, kodėl savi apgaulė. Nes nelabai patogi kiekvienam, kas taip tiki. Tas, kuris verčia pasižadėti, pažadėti, pasako, aš tai jums pasitikiu. Tai yra subtili manipuliacija tam, kad nesikeist. Tam, kad nebūti tokių geresnių vadovų arba geresnių bet kom, kad galėtum paskui pirmas dalykas kaltinti kitą, nusimesti atsakomybę. Bet kaip yra lengviau pasakyti, aš jums komandą pasitikiu, jūs faini, aš matau, iš akių jums pavyks, kas tai yra. O kokiu būdu tu užtikrini tą sėkmę? Jeigu taip darytų visi, tai tada chirurgo arba ten kokio nors lakūno licenzija, ne, būtų duodama iš gražių akių. Bet dėja, nėra griežtos sąlygos. Kodėlgi mes tų sąlygų nesilaikom? Po to, kai tampa didelė kompanija, arba jūs turite patirtį tame, kai tenka vadovau dideliam skaičiu žmonių, jūs suprantate, kad kitaip neįmanoma, ir jūs paleidžia tai, kad žmonės yra kažkokie faini ir taip toliau. Tai va čia yra labai daug pinklių tam naujam žmogui, kuris galvoja, tarkim, pradėdamas naują veiklą ir aš su to susidursiu, kai paleisiu iš savo šią kampaniją. Aš žinau, kad žmonės daugiau ateis su degančiom akim. Jis tikėsis, kad o, kaip fainai, čia turbūt jau mano koks 15, aišku, vėl naujas darbas ir projektas, bet jis bus fainesnis ir paklausti, kodėl? Jis nepasakys dėl to, kad aš tapau išmintingesnis. Jis sakys, taigi faini žmonės, geras produktas arba greit galima sėti pinigų, bet tai yra vėl klaida, tai yra lūkestis. O kaip tu kontroliuosi tos žmonės, kaip tu komunikuosi su jais, kaip tu įsitikras, kad to pavyks uždirbti, kodėl? Ir čia yra didžiulis pinklės ir didžiulis nusivylimas lypi po to. Ir kodėl apie tai reikia kalbėti, apie kodėl apie tai aš kalbu, tai kad po 5, 10 ar 15 karto žmonės nusivylė ir daugiau nieko nesijama. Bet iš tikrųjų, pasaulis yra įvairus. Ir žmonės net privalo būti tokie, kokie mes tikimės, net nors ir mes manome, kad tai yra teisingai, kad tai yra iš tikrųjų gerai, nemeluoti, neapgaudinėti, nevokti, kas gali pasiginčyti, bet ką aš padariau, kad to nebūtų? Pabėgo prie pačios mažiausios problemos, kai mane pavydė, aš nebedraugauju. Jūs suprantat, tai yra įdėkta visiškai mumise, tai neteisingai. Ir todėl mes dalinam blogi žmonės, geri žmonės, mes tą verslą metam arba tą darbą išeinam, ten tikrai visi šikiniai, bet va dabar va šitam atrodo fain ir vėl aš nusivyliu ir vėl tokia pati, aš tikėjausi. Tai kelias į niekur. Ir todėl tokie va visi dalykai, kodėl žmogus, tarkim, paveda mane. O ką tu padarei, kad užtvirtinti, kad jis nesugebėtų pavesti? O tai ką aš galiu padaryti? Va čia klausimas. Ką tu padarei? Jeigu tu nežinai ką, tu turi įsiaiškinti. Ir verslų, aš, kas klausė manęs ir kūrė tas sistemos, kontrolės, kokybės, tikrinimo, baudų ir bonusų, sugebėjo išsaugoti savo verslų, sugebėjo sukurti ir jas neštų didesnę naudą. Kiti, kurie bandė sukurti nuostabią komandą, kuriai nereikia nieko, kuriai nereikia vadovauti, kontroliuoti, taip toliau, ir tikėjusi iš jų kažkokios adekvatumo, ten energijos ir taip toliau, jie nusivylė ir nieko jam nepavyko. Todėl mes turit aiškiai savo labai suprasti, labai įsiaiškinti, aiškiai įsiaiškinti. Tai turit giliai suvokti tokį dalyką, kad viskas pirmiausia priklauso tik nuo jūsų. Nėra jokių gerų žmonių, blogų žmonių, nėra blogos, geros komandos, nėra gero, blogo produkto, nėra gerų, blogų sąlygų, nėra krizė, ne krizė, nėra pasisekė, nepasisekė. Yra realus žmogus, jūs, kuris arba supranta, ką jis daro, moka tai daryti ir gali apskaičiuoti, riziką, sakykime, pelną, ką daryti, kaip progresuoti, aukti, tobulėti, pardavinėti, nežinau, kurti, kontroliuoti, kaip. Nes viskas kita, kas vat, vaikšto mūsų plotmėjai, pasisekė, mes ką girdim, pasisekė surast gerą ten antrą pusę, pasisekė gauti gerą darbą, ne? Ir taip toliau, mes visą laiką kalbam tai, kad bet žmogusgi turi tam tikrų įgūdžių, tam tikrų gyvenimo suvokimą, kad teisingai filtruoti, kad teisingai atsirinkti,
kad adekvačiai numatyti pasiekmes. Suprantat? Čia yra labai svarbus dalykas. Ir be to net neverta niekur eiti. Jeigu žmogus gyvena tokiu plotmėjai, kad jam turi pasisekti, kad ten jį ten pamilės, pabučiuos, pasirūpins, arba už gražias akis mokės pinigus, ką mes girdim, kada vadovas pakels atlyginimą? Už ką? Tu padarai kažką daugiau to, ką tu darai, kad tau mokėtų daugiau, negu tu gauni. Nu ne, bet žinai, viskas brangsta. Ir aš tai kalbu apie tai ilgai. Nežinau, kiek aš to kalbėsiu dar viešai, gal aš kalbėsiu tik tai savo daugiau komandai, savo kompanijai. Bet tai turi taip, nežinau, tokis šaknis paleisti kiekvienam žmogui, pas kiekvieną žmogų, taip įsitvirtinti tas įsitikinimas, ar ten trigeris, ar ten nežinau, kaip tik norite, kad tai yra tiek nerealu, kad aš labai greit bėgu nuo tokių žmonių, tiesiog aš labai, labai greit bėgu. Nemėgstu bėgioti, bet va čia greit bėgu. Nes tas žmogus yra neadekvatus ir bus su jo problemu. Ir tai nulatos yra, aš dabar nekalbu apie kokius ten vampyrus energetinius, kuriem visą laiką bus blogai, viskas netiks, visada netiks. Visada netiks. Tai čia jau kitas dalykas, čia labai jau primityvu, čia viskas aišku. Jūs susirbė energiją, kuris galite uždaryti, nebendrauti ir viskas, bet čia yra realus gyvenimas, jums teks bendrauti su žmonėmis. Ir galbūt irgi su tais pačiais vampyrais, gal pas jūs bus komandoj, aišku, jūs galite atleisti, galite, nu, bet kartais nu, negalite. Tai irgi mokėjimas apsiriboti. Pavyzdžiui, įmų duodų realių pavyzdį. Man skundžiasi vienas žmogus. Jo, sako, aš turiu nu, sandėlį, logistikos sandėlį, sakykime, ir ten pastoju vagę visokias nu, žmonės. Kiek, sako, nepriimu sandėlininko ar taip toliau, visą laiką nu, vagystis. Sako, kur ras normalų žmogų? Sako, nėra normalių žmonių. Sako, kaip nėra normalių žmonių? Nu, sako, aš dabar nepasakosiu tau istoriją, kad ten jis blogas, neįsivystės, arba ten už tokį atlyginimą niekas ten visi voks. Čia ne esmė. O tai kas esmė? Aš sakau, esmė tai, kad tu nieko nenori padaryti, kad padėti tam žmogų nevokti. Žmogų šokia, galvo, kaip suprasti. Sakau, tu turi sukurti tokias sąlygas, kad jis negalėtų vokti ir tai padėsi jam aukti. Jis nesupranta, sakau, nu tai tu žiūrėk, tu nori keisti jį, pyksti, duodi jam precedentą pavokti. Nu čia kai vaikas mažas pas jūsų, at vaikas mažas ir tampėlį, šakutės, adatos, jūsų neišmėtytos gi. Jūs nesakot, kai vaikų ten atsitiko, jūs, ai, nu, kur ras normalų vaiką. Jūs savegi. Tai vat žmonės irgi taip pat maži, reikia juos mylėti, bet reikia suvokti. O mes nemylim žmonių. Ir aš sakau, tai tu pastatyk to logistinio sandėlyje kameras, nežinau, metalo detektorių, kokius vartus, pro kuriuos jis eina ir negali išnešti nieko. Jam aišku nepatiks, bet jis galės išeiti iš to darbo, susiras kitą darbą, kur voks. Bet pas tave jis nepavoks. Taip pat yra kaip užduočių atlikimo sistema. Oho, žmonėm labai nepatinka, nes jie tokie nenori. Jie nori gauti, bet nieko nedaryti. Bet aš galbūt apie tos, kurie nori eiti į priekį, kurie nori turėti gerą komandą, turėti gerą aplinką, turėti gerus klientus. Kaip klientui padėti įvykdyti savo pažadą? Kaip priversti? Nepriversti. Nereikia ieškoti gero kliento. Nereikia ieškoti geros pasiūlos. Reikia ją sukurti, tokią sistemą, galvoti kitaip, ką aš galiu čia padaryti. Kaip mane galima pavesti, jeigu aš sudarysiu tam tikrą sutartį. Kaip mane gali nepadaryti darbuotojas, netlikti visų užduočių, jeigu aš pastatysiu kontrolės taškus. Kažkam nepatiks, tas, kas nenori dirbti. Kitam patiks, sakys, aš viršėsiu ir noriu premijos. Ir visi patenkinti, nes bet koks vadovas sumokės premiją už geriau atliktą darbą. Faktas. Taigi, kam reikia keistis? Tam, kas, vat, aš kalbu. Faktas. Taip pat, kaip yra, jeigu žmogus turi vadovą ir sako, aš noriu daugiau. Tai dabar ką jis sako, tu mokėk daugiau, nes pabrango pienas? Kūras? Elektra? Ne. Jis galvojo, ką aš galiu padaryti daugiau, kad man mokėtų daugiau, nes aš sukursiu daugiau vertės. Daugelis žmonių laužo nuo to. Labai laužo. Keista, ne? Nes ant kiek nesinori keistis. Todėl, suprantat, tai jūs turit persismilti to suvokimą. Jums tada bus garantuota sėkmė. Garantuota, neišvengiama, nes tokių žmonių visi trokšta. Suprantat, ką aš norėčiau matyti komandai? Žmogų, kur reikia, nereikia spardyti užpakalį. Nereikia versti judėti. Suprantat, kuris gerbė save, tai yra nevėloja, jo, laikosi žodžio, nu, tai fainai.
Bet dabar ką aš turiu padaryti tam? Aš turiu suteikti jam galimybę laikyti žodžio. Kas yra laikyti žodžio? Ofise 9 ir iki 6, kaip pavyzdys. Tai tikėtis iš jo, kad jis eis 9 ar 6? Nu ne, aš gal padarau kortelinę sistemą, kai jis atina apie 5-9, visą mėnesį nepavėlu ir gauna premiją 20 eurų už tai. Fainai, fainai. Ten išeina, nežinau, nu, tas sėdėjimas darbe, čia aš kitą tėmą, ne, bet ten išeina po 6-5, puiku, o ne pusė 6, suprantat, taigi tai yra nu, labai akivaizdu, bet žinokit, vat, ta sistema kartelinė labai senai jau senukose yra. Nemačiau nei vieno patenkinto žmogaus, man teko 3 dienas ten dirbti, nemačiau nei vieno patenkinto žmogaus tą sistemą. Įskyrus, aišku, tos didesnius, kurie uždirbdavo ten 5 kartus daugiau negu vat, tie, kur... Jo, per kompiuterį sėdi 5 metus ir niekur nepakilo, nieko nedarė ir taip toliau. Nemačiau. O aš nesupratau, o kas blogai su to? A paskui, kaip aš jau pradėjau domėtis, čia buvo labai senai, pradėjau domėtis savygdą, supratimu, supratau, kad kas jiem. Jie nenori laikytis, jie nenori to. O man nebuvo problema, aš nesiruošiau tam darbę vėloti, išeiti anksčiau, nedaryti kažko. Aš nesiruošiau ir man buvo keista. Bet gerai, kad tokia sistema yra. Negu tokia sistema, nes nebūtų, ten iš vis niekas nedirbtų. Čia yra labai. Suprantat? Labai. Todėl, kad, nu, duosiu jums paprastą pavyzdį. Aš jau senukus. Senukus yra labai gera hierarchija ir čia linkėjimai Rakauska, aišku, kokia sukūrė sistemą, iš tikrųjų tobulą. Tobulą aš paskui, aišku, vėliau suvokiu, bet aš atėjau tenai. Įsidarbintis ir aišku, mane visi sakė, kad čia nedirbsi ir taip toliau, bet man buvo įdomu. Ir aš įsidarbinau stambios būtinės technikos skyrius. Kažkokį darbą davė, tai tokį ir gavo. Man atrodo, analitika kažkokia, tai yra visus pardavimai, pirkimų, išpirkimų ir taip toliau. Nu, be abejo, buvo patirtis įdomi, bet per 3 dienas aš radau klaidų. Maždaug apie 300 tūkstančių eurų, ar litų gal tada, litai turbūt buvo 300 tūkstančių litų, kad nu, nereikia tiek užpirkti, nes aš buvau sukūręs Philip Morris'e tokią sistemą likučių apskaitos, kad gali sutaupyti verslui pinigų. Tai yra, žinot, kad užpirkimas, nu, taigi investicija pinigų ir pas jūs guli sandėlyje, o yra tokia sistema, kur galima paskaičiuoti. Ne visos įmonės, nu, bet aš sukūriu bet ką, bet kokią įmonę, nesvarbu man. Ir todėl aš padariau tai, o aš atėjau be aukštojo įsilavinimo, ten būtinas aukštasis, kad užkilt. Į tam tikrą, aš sėdėjau bendroj salėje, kur sėdėjo turbūt 40 žmonių už tų kompiuterių. Ir po 3 dienų, antrą dieną aš radau, man atrodo, po 3 dieną sakau, nu, fainai, ačiū už galimybę, aš nenoriu dirbti. Bet tiesioginis mano vadovas sako, kodėl tu nenori dirbti, sako, tu liktų, pažiūrėk, 5 metus prieš tave žmogus sėdėjo, čia dirbo tą darbą kur tu ir jis nematė to. O tu per 2 dienas radai. Aš sakau, man nepatinka su visais sėdėti, aš noriu kabineto, man nepatinka atlyginimas, aš noriu 2 daugiau. Ne, noriu laisvės išeiti, kad noriu ateiti. Noriu mašinos. Jis sako, viską galiu, bet skirus kabinetą, nes kabinetą reikia išaukti į kitą pakopą, sakykime, ne? Ir, bet irgi galima suderinti tiesiog. Nes jis matė, kad jis gaus ir jam vertas stengtis. Nu, bet aš tada išėjau, kažkaip taip, nežinau, gal reikėjo likti, kokią patirtį gauti. Nu, aš mat, tiesiog, aš kai esu verslų žmogus, aš kai esu, kas žino, mano tesius, organizatorius, verslininkas daugiausia, ne, tai man visada norisi kurti ir atiduoti, kurti ir surink komandą, kad jį dirbtų, sugalvoti kažką vėl. Ir todėl be abejo, man geras experience'as atsiduos sistemoje, bet tuo pačiu, aš žinau, kad aš ilgai ten nebūsiu, nes man kūrybos neužteks tokios, bet, žinot, ta kūryba mano, jinai tokia šiek tiek ne taip, kai kiti įsivaizduoja. Kurie kupinė idėjų ir taip toliau. Ne, kūryba tikra, kada tu turi idėją ir jie gyvendinė ir jie realizuojasi ir uždirba pinigus ir žmonės jie perka ir daro ir tada sakiau, o gerai, super, atiduodu ir einu toliau. O ne kaip pas mus jie visi startuperiai. Prigalvoja, bet nieko negali padaryti, nes padaryti yra 8%, sugalvo 20. Suprantat, todėl tokia tiema. Ok. Todėl aš labai džiaugiuosi, kad pažiūrėsiu jūsų komentarus, draugai. Taip, pasidalinkite, jeigu manote, kad tai tikrai gali praversti jūsų Facebook'o draugam. Būsiu tikrai ačiū, o pas mane ne visada tik ačiū, būna ir dovanų ir taip toliau. Šiandien nebus, nepasiruošiau. Tiesiog, bet žinote, kad tai atsipirka. Jeigu jūs padaro daugiau, visada jums grįžta, visatos dėsniai tokie. Ir iš tikrųjų, aš
Labai džiaugiuosi, labai laimingas, kad pagaliau 26 kovo startuoja santykių kursas, 2 mėnesiai. Taip pat ir mano žmona ves 4 pamokas, aišku, nekalbės daugiau apie moteriškumą, vyriškumą, apie visus tos dalykus, santykius, aš jau kalbėsiu apie tą santykį su pinigais, su kolego, nu, apie santykį su visais. Čia ne tik tai šeima. O nesakau, mane tai veda į priekį. Manau, kad visus tai veda į priekį, galite paklausyti visus didelius žmonės, bet tikrai didelius, ne privatizatorius, ne oligarchus, o tikrai, kurie nuo nulio padarė kažkokias didelės kompanijas, jie pasakys. Taip. Evaldas klausim, Krišnas tikėjimą, kokia mano nuomonė. Gera, nu, kuo skirtumas. Ne, tiesiog nelabai susiję, bet kodėl neatsakyti. Žmonės turi, va, aš jums sakysiu, bet jūs galite pažiūrėti mano užprotę gal laidą. Nežinau, kurią laidą, bet ten yra parašyta, nei vienas žmogus nedaro blogai. Tai tas pats liečia visas religijas tiesiog. Nėra blogų, nėra gerų, nėra politikų, nėra rusas nepuola ir taip toliau. Tai yra viskas bredas. Tiesiog reikia įsiaiškinti. Ir todėl kovos tarp tikėjimo, religijų ir taip toliau, tai yra tiesiog kvailų žmonių nesąmonės. Nesakau, kad tai valdas, jo, kažką kovo ir taip toliau. Todėl aš kai suvokiu esmę, aš neturiu nuomonės. Gerai, blogai, fainai, nefainai. Man viskas yra instrumentai mano progreso kelyje. Man viskas yra tas, kas man padeda tapti didesniu žmogum, geresniu žmogum, ne, gal protingesniu, tik tai, kas nuotitinka mano gyvenimo koncepciją. Jeigu aš norėčiau linksmai gyventi, tarkim, tai mano tikėjimas būtų naktiniai klubai, alkoholis, narkotikai, kaip pavyzdys, ne? Jeigu mano tikslas gyvenime būtų kuo mažiau atsakomybės, kuo mažiau pareigų ir kuo paprasčiau gyventi, nu, tai aš gyvenčiau troboj, miške, auginčiau pomidorus, taip toliau. Nu, tai mano būtų tikėjimas koks nors ten dar. Tai nėra kaip blogai, tai nėra tas blogas žmogus. Ir va čia toks, va, žinot, gera lygia, čia faina, čia dievas, mano dievas dieviškesnis. Tai čia yra, nu, ir ką aš galiu atsakyti, ką aš lygint turiu. Krišnos tikėjimas, dar kažkos. Man dievas yra vienas. Žmonės prigalvoja įvairių dalykų. Pranat, kaip, nu, įvairių dalykų prigalvoja. Ir, nu, jie per tos kelius eina, bet vis tiek eina visi ten pat. Nėra kito kelio žemėje, kad nenuėti save didesnį. Nėra. Kiek jūs nebesispardysit, kiek jūs nepriešinsit, kiek jūs neišlysit iš kelio, nėra čia jokios kitos galimybės nenuėti didesnį save, laimingesnį save. Galima save kankinti, galima narkomaninti, gerai, bet vis tiek jūs einate. Ir žmogus iš esmės statistiškai per gyvenimais paprotingėjais, nusiraminęs daug kas suvokia. Taip, galbūt vienam tai yra, jis praeina, nu, tarkim, suvokimo savęs ten galbūt 5% per gyvenimą, jam laukia kitas gyvenimas, dar kitas, taip mes keliaujam, kol mūsų ta sielos branda, jo, vyksta. Ir todėl kažkas labai stipriai progresuoja per savo gyvenimą, šį kažkas per 10 metų labai progresuoja. Tai čia, nu, vis tiek visi keliai ten pat vada. Čia ta tokia mistika, jinai, aišku, turi būti paaiškinama, nes ta frazė nelabai kas pasako, bet todėl taip, mano idėjo komanda, kad šmokykla.lt santykiai, pažiūrėkite, ten bus bomba santykiai. Santykių kursas bus bomba. Pirkit, kol yra gera kaina garantija, nes iš ankstinis pardavimas visada vyksta, nes 26 kovo startas. Bus, nu, tiesiog, žinot, yra keturi banginiai, ant ko mes turbūt stovime. Aš vis atsakydau, 3, bet galbūt verta dadurti, nes labai didžiulė problema su finansais, pa žmonės, su pinigais, labai daug, ypač tos tokios vyresnios kartos, šios tarybų sąjungos tiesiog bijo pinigų, nemyli pinigus ir taip toliau. O mylėti reikia viską, nes tai yra sukurta. Mylėti reikia viską. Problema, kada tu myli pinigus daugiau negu mamą, nu, tada yra problema. Bet iš esmės reikia viską mylėti. Tam tikrom proporcijom. Negali būti neapykantos, nepriėmimo, baimės pinigų ir taip toliau. Ir suprantu, čia irgi kažką tokio galingo reikėtų sukurti. Todėl man asmeniškai yra 4 banginiai. Tai yra santykiai. Džiugiuosi, kad juos sukūriu, praeisim ir aš juos beje vesiu gyvai. Nebus įrašas, o vesiu vat gyvai kaip čia. Tai yra paskui emocinis intelektas, sakykime, tą vidinę energiją, emociją, tą įvaldyti, suprasti apie save. Po to yra ta tokia realizacinė, tokia progresinė, ne, tokia, kaip tu progresuoji, kaip save realizuoji. Nu, kažkas primityviai sakys, kad tai yra pardavimai, bet, nu, iš esmės, taip, mes visada kažką duodam, parduodam. Tai va ta tokia realizacinė prasmė ir, kaip nekeista, iš esmės, tai yra dar finansai. Tai va tas yra problema didžiulė pa žmonės, tiesiog, nu, nėra sistemų, kaip su tom tvarkytis, visiškai nėra tai, kas dabar yra primityvų, ten pensijų kaupimas ar ten
investiciniai portfeliai, ar ten bankuose kažką to ten mokės 1% į metus, nu kosmosas tiesiog, čia yra šis apie nieką. Ar stiklainį laikyti, tai yra labai liūdna ir kažką su tom reikia daryti, bet tai aišku sudėtinga tema. Ok, gerai, tai dabar, ar yra klausimų, draugai, ar susimastėt, ar peržiūrėt savo gyvenimą, savo aplinką, kokios jūsų mintys, ką manote apie tai, su ko sutinka, su ko nesutinkat, prašau, parašykite komentaruose, kad aš galėčiau atsakyti arba sutikti, nesutikti, čiagi vėlgi, nepretenduoju absoliučią tiesą. Taip, ok. Gerai, o ačiū, matau, kad pajudėjo klausimai ir nuomonės. Taip, ok. Ok, pažiūrim, parašėt komentarus, ačiū Jums. Judita, įmonė su laiku mažėja darbo, 8 valandos nedirbama ir alga maža. Iš valdžios pusės nenorėkite gauti algą už kelias valandas, o darbuotojo pusės galvojama ne mūsų reikalas. Duokite darbą, darykite taip, kad būtų darbo. Nušūdina įmonė, aišku, tai ką daryti. Bloga įmonė, jeigu neduoda darbo, jeigu nėra, tai reiškia, jinai neprogresuoja, neauga, nesusitvarko. Nu, faktasgi. Taip pat, vėlgi, žinot, pas mane yra totali atsakomybė. Tai reiškia, ir darbuotojai, Judita, reikia pripažinti, ko jūs ten sėdite. Ko jūs ten sėdite, tai kita, kita darbovietė. Baisu, bus minusiukas. Minusas bus, baisu, blogai. Išeini iš darbo ir blogai, pranam. Visi tikisi, kad išeiti kitą su dvigubu atlyginimu, bet darysiu tą patį. Nu, nori didesnį atlyginimą, bet būsiu toks pats. Nu, kaip taip gali būti? Nu, žiūrėkite, imam paprastą pavyzdį. Neturiu telefono, dabar ką nors, nu, nežinau, podelis va šitas. Pardavinėsiu šitus podelis. Pardavinėjau įmonėje po 2 eurus šitus podelius. Išeinu į kitą įmonę, pardavinėjau po 4. Tai kas įpirks? Taigi negali gauti šitą patį. Tai va taip pat tas, kaip podelis tas. Ir aš darbuotojas. Ir jis sako, tai išsikeisiu į kitą įmonę, būsiu toks pat, bet gausiu daugiau dvigubą. Nu, tai nerealu. Taip apgaut galima, pripasakot, tas nepatirtys, lala, bet tai nebus. Bus problemų, konfliktai. Konfliktai. Todėl, an įmonės viskas suverst, nu, galima taip, nes iš tikrųjų tu ateini į sistemą, kurioje tu, tarkam, visi susitarės, jie nelaiko susitarimo dėl kažkokių savo tam tikrų nesugebėjimų. Tai reiškia, reikia keisti tą sistemą. Jeigu tavo automobilis sudaužytas ar sulūžęs, tu jį parduodi ir pirki kitą. Logiškai. Jeigu tavo santykiai sudaužyti ir sulūžę, nu tu visi skiri, tu ieškai kitokių santykių. Taigi logiška, tai kodėl tai blogai su darbu arba su verslu? Kodėl? Kodėl tai skaudžiau? Tu kad būtent va, tai yra finansiškai, prandat? Nes santykiai mes neišmokom, nėra santykių mokyklų. Nu va, va dabar bus santykių kursas. Ir aš sakau, visiems, nu čia manau, kad aš turiu naujo sistemą, kurio kuriu, aš manau, kad visus mano mokymus turės praeiti visi darbuotojai. Be išlygų. Nebus kitaip apie ką kalbėti. Tiesiog nebus. Nu, čia net iš viso. Nu, man dabar labai patiko, kad viena moteris, nu, bent aš taip nugirdau, kad jinai įsigijo gal iš mokyklą, bet, sako, vyras praėjo versas ABC kursui, sako, aš su jie nesusišneku. Tarkim, aš nesuprantu, kaip jis pasikeitė, jis kitaip šneka. Pažiūrėkit, kaip aš šneku, jis skiriasi, kaip kiti šneka. Nu, kad skiriasi, ne kažkaip. Tai vat jis irgi, ir jinai šaunolė nepradėjo kaltinti, kad vyras, joj, jinai sako, ir aš noriu to. Prantot, kokie žmonės supo, kokie jūs esate čia. Ta? Ta gaunat idėją. Ir nėra kito kelio. Ir aš žinau, kad iš tikrųjų nulidau šiek tiek, nes galvoju, ar kažkiek sėkmės įstoja ten, ar taip toliau, kažkas gimsta ten, va, iškart suvokęs. Ne, tuo pačiu nudžiugau. Aš tai kelią atradau, o to strada, tunelį, žinot, iš šono, iš ten, op, ir tu gauni tą žinias, gauni, vat aš tą noriu sukurti, vat tą gauni, jūs ateina čia, žiūrit laidas, paskui atsisakot, nu gerai, noriu mokymų, įsigyti mokymų, palaužo galvą, sakai, klausyk, aš noriu toliau eiti, o kaip ten toliau? Jūs nueinate emocinis intelektas, tas, man labai patiko, kai viena moteris pavadino, aš tikiuosi prisijungs prie mano komandos, jinai pavadino iš mokyklą. Tai sako, iš mokykla vietoj mokyklos. Jinai mokina gyventi. Sako, vietoj paprastos mokyklos.
Nu, neskaityti, aišku, neskaityti, nerašyti ir ne plus 2 plus 2, bet jinai mokina 3 mėnesiai, 48 valandos, kurios nu, pakeičia gyvenimą nu, visų žmonių. Tai va, šitas dalykas, ne, paskui versas ABC, tai irgi toks, kaip finansai, pinigai, taip toliau, va, tas va, toks bazinis pamatas. Ne. Dabar santykių kursas, va, tie 3 banginiai, ne, 3 banginiai tokie. Bet reikia dar ketvirto. Ketvirto aš dar nepriejau. Ketvirtas pas mane bus banginis įvadas į gyvenimą. Tai yra toks kaip paugliam jauniem kitais metais, aš tikiuosi, bus. Gal tai susivarmos kartu tiesiog įvadas. Vat, vat kaip pradėti gyventi. Vat kaip startuoti. Nu ką daryti vat dabar. Vat nežinau. Nu baigiau mokyklą ar baigiau universitetą ir ką. Nu vat. Bet čia reikia struktūros, sakau. Reikia struktūrą tiestinių mokymų. Čia labai reikia daug žinių. Vis daug reikia patirties turėti. Žmogui, kad sukurtai. Nu ką gali, jeigu tu, sakykim, pagal specialybę dirbi 15 metų, tai ką tu, kur tu gali vaiką įvesti ar paauglį, ar ką pasakyti, apie savo sferą. Tik savo sferą įsiauroji, ką tu moki. O čia reikia labai daug žinot, labai daug patirties turėti, matyti pasaulį, ir, kad atsakyti visus klausimus. Nu čia, aišku, mano užduotys. Okei, dar žiūriu. Tikiuosi, jums nenabodu. Taip. Zita Logos, čia toks iškart nikas geras. Į pinigus ne visi turi teisę, priklauso nuo jam skirtos likimo programos. Jie nėra tokios teisės, vieni bankrotai, arba geriau nesimkit verslų. Nu, aš suprantu, iš kur tos kojas auga, bet pažiūrime iš tai tokį paprastą dalyką, vat, Zita ir visiems kitiem, kas vat, tiki visom tom karmom, likimo programom ir taip toliau. Astrologija ir taip toliau, kad man neskirta, skirta, žiūrėkite, kam, pirmas dalykas, kam patogu, kad žmonija manytų, kad jie čia religiškai atidirbinėja karmą, arba jie gimė skurde, arba gimė nuodėmėjai, ir reikia vargti, ir paskui bus kitam gyvenime rojus. Kam naudinga? Tam žmogui, kuris va taip pas save galvoja, jaučia nepertiklių, negali pasirūpinti šeimą, jos kursta, skaičiuoja centus, jam yra tai naudinga? Ne. Jo aplinkai naudinga, kai jis negali saviralizuoti, nieko nedaro, nes nu ką aš. Einu socialiai, būsiu remtinas ir taip toliau. Nu ne. Kam naudinga tada? Na, reikia visada gažėti, iš kur kojas auga. Yra kita pusė šito modelio tokio gyvenimo, ne, čia gyvena tik iš pozicijos tokia, kad, nu, man neskirta ir taip toliau. Pagal programą, o iš vis gerai programą, kas man tą programą išdėjo, dievas, čia toks dievas kiekvienam taip išdėjo, tu būsi turtingas, tu nebūsi, čia loterija, ar kaip čia atrinko, ar karmiškai, kad aš buvau praeitam gyvenimo turtingas, pinigus išvaišiau, kaip išvaišiau, pragėriau 100 milijardų ar kaip, ir dabar man reikia atidirbinėti. Nu, labai daug yra teorijų, bet tai nepadeda. Ir yra kita pusė. Tai labai patogi žmogų, kuris nenori tobulėti ir augti. Nori iškart pasiteisinti. Nu, sako, pas mane tokia karma. Žmonai sako, nu, tu eik į darbą. Aš, nu, mat, aš 700 eurų uždirbu ir viskas, karma tokia. Matėgi, bandžiau 2,5 kartų daryti verslą, 3 su pusę karto bandžiau keisti darbą, matė, nesigavo, žinok, tai, nu, tai tu darbokis ten, dirb tau geresnė karma. Vaikus maitinkiu, mokesčius mokėk. Ašgi nekaltas, aš toks gimiau. Ir tada ganasi labai patogu. Taip, čia ta pati medalio pusė, kur vadovas blogas, atlyginimo nekelia, ir taip toliau. Bet patikėkit, aš tiesiog 10 000 kartų procentų įsitikinęs, kad visi tie žmonės netaiko jums, nes tik kol kas niekas tai neparašė. Nežinau, ką galvoja. Nu, žinot, pas mane aš nevinioju vatą. Bet aš daugybę kartų suteikiau tokiem žmonėm, kurie sako, kad darbdavys nevertina, jis labai nori stengti, suteikiau galimybę. Niekad nepasinaudoja, nepadarė. Niekart. O tiem žmonėm, kuriem nesuteikia galimybės, kurie tau rašo, skambina, daužo galvą, kai aš sakau, jie plėšos, jie daro, jie lekia, jiem nereikia jokios galimybės. Todėl vat, ir yra tos ezoterinis dalykas, labai rimtas, sako, negali padėti silpnam, padėti turi tik stipriam. Tai yra toj pačioj Biblijoje parašyta, ne, kad kas yra neturintis, kaip ten vargšas, jis dar daugiau nu, praras, dar daugiau nu, vargšesnis. Kodėl man iškrito?
Nu, aš rusiškai galiu, bet dar reikia išversti. Reiškia, neturintis praras ir tai, o turtingas gaus dar daugiau. Nugi, atrodo nerealu. Kažkas pradeda manipuliuoti. Tai čia dvasinė pusė. Nu, tai neparašyta, kad dvasiškai. Ten parašyta, kad iš neturinčio bus atimta, nu, viskas, ne, o turtinga bus duota dar daugiau. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kur fokusas? Ten yra energija. Kur energija, ten viskas kita. Jeigu jūs kiekvieną dieną galvojat, kaip padaryti gero, kaip tapti didesniu, kaip jis dirbti daugiau, kaip neš daugiau naudos, taigi jūs tik apie tai ir bus viskas, viskas suksis apie tai. Jūs galvosite, kad mano karma tokia, aš varšas, kaip blogai, visi blogi, viskas suksis tenai. Todėl iš dalies aš visas religinės knygas aš perskaitės ir studijuoju iki šiol Torą, penkiaknygė, nes labai jau sudėtingai ten skaitosi, dar ypač, kad aš dešinės į kairę. Pas mane pats pirmas vertimas iš pirmų ir būtent va, taip identiškai, nes aš mėgstu tik korčio originalo, man pavyko skaityti Bibliją, Naują ir Senąjį Testamentą, 150 metų senumo, aš prašiau ir man gavo. Ir daug dalykų tokių, žinot, nu, rimtų, aš studijuoju viską labai rimtai. Ne šiaip kažkokia, tai surandu guru, kuris man pasako, aš jam patikiu, žinot, studijuoju ir iš guru taip pat. Vat galbūt kovo mėnesį skrysiu, gal į Indiją, nežinau, galvoju, vis tai reikia, pribrendo reikalas. Taigi, gal. Todėl plati tema, nenorėčiau plėsti, nes, bet galiu sakyti, užduokit klausimus. Žiūrėkite, kam yra nauda? Kad jūs turtingas arba varšas, realizuojat save ar nerealizuojat. Ir tu jūs rasit labai greitą atsakymą iš tikrųjų. Labai greitą rasit atsakymą. Plius be abejo, nu, kodėl aš santykių kursą sukūriau. Toliau, kad jūs mokėtumėt filtruoti žmonės. Kad jums nereikėtų ateit paklausti pas mane ar pas kažką kitą. O man čia bendrauti, nebendrauti, draugauti, nedraugauti. Aš duodu instrumentus, kaip atpažinti. Ir tie instrumentai dabar irgi duodami. Kaip atpažinti, jeigu pas jūs aplinka, žmonių, kurie siekia daugiau, nori geriau dirbti, nori progresuoti, nori mokintis, lavina save, nu tai tinkama aplinka, geresniam gyvenimo kokybei, ne, laimė didesnė, taip toliau. Kai jūs susopu žmonės, kurie tik skundžiasi nulatos, taigi čia yra tai filtrai. Ok. Taip, Valgirdas klausė, turbūt kokį institutą baigė ar kažką, bet jo, mums visada atrodo, kad žmogus negali pats suprasti. Jis būtinai turi atkartoti tai, kas išmoko. Tai yra odegos iš mokyklos. Nes kur, kai tu pripratai zubrinti, tu negali suvokti, kad žmogus gali kažką pats sugalvoti, suprasti, išrasti. Jis sako, ne, jis ten kažkur perskaitė, jis kažkur išgirdo ir man perpasako, nes tu toks, bet tu gali pasikeisti. Tu gali tapti savimi su savo vidumi tikrų, švarių, kuris pats suvokinėja, pats analizuoja, pats sprendžia. O ne taip, taigi nepriimtina. Kad tai čia tu nusprendi, kad nepriimtina, ar čia tu taip kažkur įteigia? Ir taip toliau, taip toliau. Vat kaip ir čia mes kalbam šią temą, jo. Pasiaukot ir reikia dėl komandos. Tu čia iš kur tu ištraukė? Kas yra pasiaukojama? Kas tai yra? Daryti daugiau, negu tu privalai? Ar daryti už kitą? Ar būti daryti, nes nori būti fainas? O kiek net ar ekono? O kur? O tai viskas yra dešimtimis tūkstančių neteisingų minčių, poelgių ir veiksmų kiekvieno iš mūsų gyvenime. Ir šitie vat, neteisingi veda, aišku, kur, o teisingi veda. Ir todėl galima per metus taip užprogresuoti, jūs neįsivaizduojat. Ir man užtruko daug metų, nu man kiem trys, ir man užtruko laiko tai suprasti, suvokti. Nes nu, nėra mokyklos, kurie ateini ir tau paaiškina esmę. Bet aš dabar žinau realiai, kaip sukurti sistemas, kaip padaryti taip, kad tu gali 5 milijonus į metus, pavyzdžiui, kas liečia finansus. Aš žinau, kaip sukurti santykius, kuriuose tu gali progresuoti ir tau kiekvieną dieną ir tu niekada ten nesipyksti, nesiilgsti ir taip toliau. Tai yra galima. Aš žinau, kaip funkcionuoja mūsų kūnas, protas, logika, pasąmonė, kaip valyti ir tvarkyti savo energetiką. Taigi gali kiekvienas išmokti, tam reikia žinių. Taip, yra klausimas apie religijas. Kaip tai susijęs su tema, nu bet tiek to. Ar mes savo tikėjimui, ar lankytis bažnyčioje yra blogai? Kaip jau tas geriausia? Aš kartais pasisakau prieš tas visas bažnyčias labai griežtai, prieš kartais sakau labai gerai, nes nu, gali panaudoti fokusavimą. Nu, įsiaiškino, malda, mantra, tai yra fokusas. Tai yra fokusavimas, jūsų ties kažkom.
Nu, at mantra kartuoji, ne, tarkim, ten, nežinau, aš tave myliu, aš tave myliu, aš tave myliu, tu fokusuojasi. Todėl tikslų rašymas tas pats fokusas, tiesiog šilaikiškas. Anksčiau tai buvo, gal, sakykime, mantra, malda, afirmacija, jo, kartuojamas. Toliau, nu, ta, ką tu manstai, ta, ką tu pradedi, nu, kalbi, tai pradeda generuoti tavyje tam tikrą energiją, sakyt, vadina emociją. Aš tą mokinu labai išsamiai, kaip tai įvaldyti, be jokių, taip, nu, be tokių, va, tokių, kad tu eini, skaitai kažką maldą, ką jinai reiškia, kaip jinai veikia, gi niekas nieko nepasako. Sako, daryk vaikia man ir viskas, todėl man vat, visada netiko, kai man sako daryk, o nesugeba paaiškinti tas, kuris sako, ką daryti. Aš galiu paaiškinti viską. Pliusus, minusus, vidurkį, kur tai atves, kada sustoti tai daryti. Jūs suprantat, kad viską, ką jūs darot, jums reikės nustoti daryti. Nėra nei vieno dalyko, kurį jūs nenustosite daryti. Nu, nesakau apie tai, kad paskui mirsim kažkada. Ne? Bet iš esmės, progresuojant, progreso sąlyga nustoti daryti tai, ką jūs darėt, ir pradėti daryti tai, ko jūs nedarėt. Tai yra progreso sąlyga. Jeigu jūs visi bažnyčia ten melsitės visą laiką taip pat, jūs taip pat ir gyvensite. Tai yra jūsų gyvenimas po truputuką blogės. Nu, kaip gauti atlyginimą 10 metų tą patį. Taigi gyvenimas blogėja, infliacija, kaino augimas, nu, jūs nejaunėjat, ne, ir taip toliau. Reiškia, regresas. Ir taip toliau. Taigi, nu, tai labai akivaizdu, kai yra švari sąmonė ir protas, ir tai labai aišku suvokti. Todėl, jeigu jūs bažnyčia fokusuoja, jeigu net palaidoja, jeigu jis veda jūs į geresnį gyvenimą, lankykit, eikit, melskitės. Jeigu jūs nejaučiu tokio progreso, pas jūs nuliukas, stovit stagnacija. Ne? Yra toks testas pas man, yra evoliucija. Ir evoliucija susidaro iš trijų. Revoliucijos, novoliucijos ir devoliucijos. Yra toks testas. Ir vat, iš mokykliečiai, kas praėjo kursus ir kam įdomu, komandai dėkite iš mokyklą, praeikia tais 3 mėnesius ir jūs suprasite apie bažnyčias, apie religijos, jums nereikės jokių religijų, jums nereikės jokių gūrų, jums nereikės jokių maldų, taip pat nereikės, jūs būsit patys savo gūrų, patys viską suprasite. Ir jūs jau žinosite, bent pradėsite jau suprasti, kas jums norite būti, kas jums nauda, kas jums blogai. Kol bus protas užtirštas, jisai, nu, užtirštas gal netai pasakyta. Turinti savyje tai, kas neveda jūs prie gerovės. Tai čia dabar užtirsta, nu, jeigu jūs norite geriau gyventi, tarkim, jau, būti laimingesni ir taip toliau, žinoti, kur einat, turėti realizaciją, turėti savo tikslą, misiją, nešti naudą ir taip toliau, taip toliau. Nu, aš tikiu, kad jūs jis norite tokio. Pranta? Ir tada jūsų galvos, kaip ir mano be abejo, bet jinai gal nu, šiek tiek kilogramų mažiau, yra nenaudingos informacijos, tai yra blogos informacijos, tos taršos, kuri trukdo man eiti ten, kur aš noriu. Bet aš aiškiai žinau, kur aš noriu ateiti. Todėl welcome the club, ateikit iš mokyklą, šiaip rekomenduoju visiems pradžiai ją praeiti. Kas labai alkanas, galite iš karto imti santykių, iš karto, mes pritaikysim naudą, kartu padarysim super kainą, parašykite noriu, su jumis susisieks. Ir tada po to versas ABC. Nežinau, nu, taip gavosi, kad aš vis tik tai sąžiningas, stengiuosi būti laikyti savo. Čia visiems kitiems aš žinau, kad yra nesvarbu tas sąžiningumas, bet aš tokius turiu nuostatas, kad vis tik tai santykių klasę sukūriu tada, kad aš jau turėjau sukurti, nors aš manau, turėtų eiti prieš versas ABC. Nes vis tik tai pirmiausia santykių, po to jau ta realizacija, versas ABC tai yra tokia kaip realizacija, kaip jau tas judėjimas į priekį, jau ten tokio tas didesnis, platesnis ratas. Kaip aš vadinu, dar karminis ratas, ne, kad yra pirmiausia aš, antra pusė, šeima, santykiai, giminės, taip toliau ir ten plečiamės kaip asmenybė. Ok. O šo čia parašyta, jo šo, tai aišku, stiprus. Senai skaičiau, iš tikrųjų, labai senai. Kažkaip, jeigu neiškyla, ne, aš niekada nesiemu per protą, ką daryti, aš visą bandau iš jos, noris ar ne. Taip. Regina rašo, sėkmingas žmogus tiesiog savo energijos spinduliavimu ne visada pritrauks tik tokius pat sėkmingus kaip jis pats. Aplinkiai bus labai daug nesėkmingų, kuriem tiesiog tos energijos reikia. Visiškai teisingai, visiškai teisingai. Čia yra labai geras, kodėl klausimas, mėgstu apie tai kalbėti, nes man tai aktualu ir aš nuolatos, sakykime, tarp žmonių vis tik tai ir aš tą matau. Bet koks žmogus yra kaip saulė, iš esmės, kuris nu, turi energijos daugiau už tos kitus.
Reikia suprasti, kad yra sėkmingas žmogus, yra tiesiog turintis, nu sakykime, lyderis yra tas, kuris turi daugiau energijos už statistinį vienetą, ne, sakykime, už tą aplinką, turi daugiau. Nu ir jis toks lyderis. Kodėl? Jis kaip saulė. Saulė šviečia visiems. Jinai nešviečia taip, spinduliukas tau, ne, ne visiems šviečia, faktas. Vieni pasinaudoja tą spinduliuką kaip vampyras. Tai yra, kas yra vampyras, įsiaiškino. Jis ima, bet atgal negražino. Nu, mes visi šiaip vampyrai, bet mes tokie, žino, tokie pliusas minusus, tarkim, paėmėjau, gražinau, tai mes apsikeičiam. Tai čia ne vampyras, ne, bet mes apsikeičiam. O kokia čia pavadinimas, antivampyras, nežinau, kažkaip sugalvot, ne. Bet tas, sakykime, tas vampyras, tai yra, nu, jisai įmanę doda, jisai taip maitinasi. Todėl jie tokie, žinot, priekabus ten, nu, labai lengvas atpažinti. Nu, tarkim, dabar vampyras atėtų, sakytų, nu, ką jis čia šneka su akcentu, jo? Nebūtų akcentas, sakytų, ką aš čia prišukuosina durna, būtų šukuosina kitų, tu ko jis bešlypsiu, būčiau sušlypsiu, tai ką aš čia įsipušęs. Ten, Diana sako, ateisim iš mokyklą, ateikit, ateikit, būtinai, ateikit, nes žinokit, mes judam labai greit. Ir jeigu jūs lauksit, tai žinokit, tos žinios, tos instrumentai, ta mano kompanija, jinai įsibėgės, reikės labai stipriai vytis, labai daug energijos kainos, aišku, įmanoma, tai geriau jūs dabar eikit. Nes 3 mėnesiai vis tik tai iš mokykla, o dabar startuoja čia kada, ne, trečio, kada, ne, ne, ketvirto, penkto turbūt. Tai jūs eikite būtinai, nes 3 mėnesiai, po to dar kursai dar ir jūs taip palengva sustrakysit save ir galėsite prisijungti prie kompanijos. Ir dar paskui pakeisti galbūt ir tą patį pasaulį. Ok, todėl iš esmės turi būti būtinai mainai energijos ir komandos formavimas turi būti būtinai va to pagristas, kad taip, tas žmogus mažesnis, jo mažesnis žmogus, kuris, tarkim, jeigu tu lyderis arba vadovas arba, nu, abi pusės, bet aš matuoju dažniausiai man tenka tokiu būti, tai tas žmogus, kuris nemoka naujas taip toliau, kaip aš jaučiu, kad jisai ne vampyras, jisai stengiasi, jisai gražina, jis daro klaidas, jis klysta, bet jisai gražina savo, sakykim, judisiu tokiu. Kitas gėtinas sako, oi, man sunku, aš negaliu, kodėl aš turiu daryti ir taip toliau. Tai yra, jis, va, tai reikia tokį mes laukti. Viskas. Biblių net prašyti. Agnė užduoda kokią. Agnė užduoda, kad kalba apie patirtį darbo, aš kalbu ir apie Philip Morris ir senukus. Nu, nes jūs visi žino šias kompanijas. Ir todėl aš apie skalbų, bet aš taip pat vitaminos konsultacijose, ne, dirbu, toliau bendra sąskaita, tokia yra viena sąskaita, nuo nulio, kūrėme ją kartu. Daug visokių tokių dalykų, bet iš esmės taip, buvo daug labai užsienį, bet supraskai, kad aš per savo visą gyvenimą, aš pradėjau be samdomą darbą maždaug apie 4,5 metų. Viską kitą aš dariau, kažką kūriau. Ir va čia tada reikia vardinti sąrašą. Ir iš tikrųjų, Virginijau, gal reikia pakoreguoti mano saitą. Nueikite apie mano, į mano, nežinau, tai arba Aversas ABC, nueikite, ten tikrai turi būti surašyta. Kur aš ten, nu ten kažkiek, ten gal 30, 40, 50 veiklų, kurias aš dariau. Ir jeigu pradėčiau vardinti, tai čia toksai, nu kaip tai padės, pavyzdžiui. Žinot, Agnė, aš atsakysiu jums 30 savo veiklų. Jeigu Agnė pasakysite, kaip mano atsakymas pagerins jūsų gyvenimą. Būsiu labai dėkingas. Tiesiog, ko atsakykite man, kad, vat, Jevgenio, jeigu tu man atsakysi 30 įmonių, kur tu dirbai, tas veiklas įmonių, ten, nu, įmoniškai sakiau, ten, jo, pasakysiu, šiaip tai yra sąrašas, kiek aš prisiminiau, ne? Nes aš nesireiškinu, aš žiūriu, reikia žiūrėti į turinį, ką aš duodu, ne, o ne papiriukas, vat, pas mane didelė patirtis, ir ką tai reiškia? Aš kai vieną kartą direktorius iškojau iš mokyklą, kai mes ofisą turim didelį, 15 žmonių dirbo, atėjo labai rimtas dėdė, labai rimtas, labai didelis direktorius viską. Be šansų. Ne tas tipažas, per lietas, per sisteminis. Gal bet geras žmogus. Todėl, Agnė, parašykit man, kad atvyginiu, mano gyvenimas pagerės, jeigu tu man atsakysi. Ir jūs suprasite, kad kodėl aš tai darau. Aš nesityčiu, Agnė. Aš noriu parodyti, kaip mes ir aš taip pat dažnai užduodam visiškai beprasmius klausimus. Ir mes net negalime atsakyti, ką man tai reikia. Kaip tai man padės? Ką mane į tai įtikins? Ar rimtas žmogus, solidus? Ką tai reiškia? Tai, manat, va čia yra raismė. Kam aš užduoju? Ką, kaip tai mane pagerins? Ir aš iš tikrųjų labai griežtai ilgiuosiu su mokiniais savo. Nes labai myliu.
Ir tikiu, kad susitvarkysi su visais telefonais. Ka, kaip tas klausimas padės tau? Nu jo, gal ir durnas. Taip, durnas, nes jis nepadės nekaip tau. Pranat? Ir aš taip pat save visada gaudu. Kaip ir kalbėti. An kiek dažnai, pažiūrėkite, an kiek dažnai procentalį. Dabar duodu testą. Labai prašau jūsų pers tokį, žinot, va taip parašyt, pavyzdžiui, ne, va taip, va aš parodysiu, kaip. Va taip. Oi, soriukas, čia taip, aha. Va taip, pavyzdžiui, va taip parašykite, palaukit, matot. Jo. Aš užduosiu dabar testą, prašau, Agnė, jeigu nesunku, tiesiog, čia jokių pikčių nėra, tiesiog paprasčiausia, nu, aš taip manau. Nu, aš čia toks viršesnis, nes pas mane tie svečių, galiu sau leisti sakyti, ką nori, ne? Tai aš manau, kad tai yra, aš atsakysiu, jeigu sakysit, nu, vat man dėl to pagerės gyvenimas, vat sužinosiu, kad vat tu 30 įmonių dirbai ir vat tada taip. Tada aš atsakysiu. Nu, aš prisiminsiu ir pasakysiu. Ką dariau, kokias veiklas, tiesiog iškrisit iš batų kiek. Tik reikės man taip, žinot, aš vienu momentu taip susikupiu ir taip pagalvoju, nu 16 metų, ir tada taip prisimenu, kur tai darau. Labai daug. Ir taip, toliau. Taigi testas dabar. Kol Agnė ruošiasi atsakyti, galvoja, tikiuosi. Arba užpikus dabar. Išjungi iš karto, sakė, ne, čia nesąmonės. Man čia aiškins kažkoks, pėmo. Jokauju. Galite tai sakyti, nesvarbu. Tik nesikeikit. Taigi, testas. Sažiningai. Aš dabar žiūriu, kad pas mane, nesakysiu gerai, bet tu jis turi sažiningai, nes kodėl? Nes man jūs padedat suprasti, apie ką kalbėt laidoj. Ir kokius mokymus kur. Todėl būkite sažiningi. Aš žiūrėjau labai stiprų šią, kad jūs prisipažįsit, atrašo sažiningai. Aš žinau, kai jūs įsivaizduot, kokie jums kosmose žmonės. Aš norėčiau visus jūs matyti pas save kompaniją. Bet bus labai jums sunku. Jums bus labai sunku. Aš nesu geras. Nes man reikia rezultato. Ir jums reikia rezultato. Jums reikia, kad būtų fainai. Rezultato reikia. O fainai bus, kai rezultatas bus. Kai bus progresas, bus visada va tai. Kaip sunku nebebūtų. Viskas kita yra. Gerai. Testas. Vis įdomu. Taigi, kiek dienos bėgyje vidutiniškai jūs kalbat tokiam kontekste? Čia bus pirmas, ne pirmas. Ko jūs nenorit? Taip, pavyzdžiui, oi, minus 16 vėl. Ai, čia tas kaimynai ten dainavo naktį. Greičiau pavėluosim. Tai yra, ko jūs nenorit? Nu, tarkim, aš nenoriu, kad reikėtų sunkiai dirbti. Aš nenoriu gauti tokio mažą atlyginimą. Aš nenoriu taip gyventi, man taip nuobodu. Tai yra apie tai, ko jūs nenorit. Ir per tą skirtuką, ar kaip jis vadinasi, ne tą palenktą, jūs rašote apie tai, kaip jūs, kaip norėčiau uždirbti daugiau, kaip norėčiau būti laimingas, procentaliai, pagaunat. Pirmas skaičius, tai yra, kiek jūs kalbat, vat, ko nenorit, kaip jūs nepatinka. O kitoje pusėje, tai yra, kaip patinka. Tarkim, jėga, noriu sukurti tą, noriu įmonę, noriu suprasti, noriu suvokti, noriu išmokti, aš kaip noriu taip gyventi, aš kaip noriu taip. Tai yra, kalbat pirmoje pusėje, ko jūs nenorit, ir antroje pusėje, ko jūs norit. Koks procentas? Iš 100% tai yra, vat, kiek jūs kalbat, galvojat per dieną. Pažiūrėkit, pažiūrėkit, paskutinį mėnesį, vat dabar vasaris, vat kiek jūs taip, vat kasdien maždaug. Į tai gali traukti ir žmonės kitus, kad jums tenka dalyvauti pokalbėse, ne problema. Jeigu palink pozityvus, nu, tai jūs kalbate, aišku, daugiau apie to, kaip norit, kaip darysit, kursit ir toliau. Jeigu negatyvus, nu, nesvarbu. Aš noriu, kad jūs įvertintumėt save ir žinotumėt, ką daryti. Parašykite. Nu, aš iš tikrųjų manau, kad kokie 10%, taip galvoju, 10-12% kalbų, ko nenoriu. Tai yra vis tiek vat, apkalbų ir kalbų. Yra toksai pas mane. Yra. Suprantat, yra tokie dalykai. Aš dabar galvoju, tai to yra. Šiaip tikėjusiu, kad bus mažiau, bet pasirodo vis tik tai kalbu. Kalbu apie tai, irgi kalbu taip ir apie tą patį orą, ir ten dar ką nors, ne, ir nu, būna susidari su visokiam tokiam, nu, tokiais dalykais, tokiais, ir tokia realybė. Jo, ir pasiskundi 12%, jo, čia aišku, nu, kažkada man pasakytų anksčiau, tai turbūt ne 12 būtų, kad gerai kaip noriu, tai būtų gerai. Nu, aš, nu, turbūt standartinis žmogus, gal iš jūsų kažkas pozityvus. Taigi, prašau, man labai tai svarbu, tai man leis patobulinti. O kol jūs rašote, supratote, jo, pirmas, kur nieko nenorit, tą ką norit, okei. O aš pažįstu dar komentarus.
Tiesiog tikiuosi neprailgo laikas, ne? Mes šitaip linksmai. Mindaugas rašo, klausė apie iš mokyklą gyvai ar yra webinaras. Mindaugai, tai nėra jokio skirtumo kaip. Svarbiausia, tu gauni turinį, tai gauni žinias, tu gauni instrumentus, tu gauni metodus, tai yra 2 kartus per savaitę, 9 vakaro Lietuvos laiku, 2 valandos. Taip 3 mėnesiai. Jeigu atsiranda klausimų, kurie susijęs su temom ir taip toliau, aš juos atsakau, ateinu į eterį ir atsakau gyvai, viskas, viską, ką reikia žinoti, nes svarbiausia gauti tai, ką reikia. O dabar gyvai, gražiai, spalvotai, viskas aukštam lygyje, jūs neatskirsite tai gyvai, negyvai, nes vis tiek tai yra online. O viskas internete. Nu, ne webinaras, ten kitokia sistema, ten kokybė, ten 6 žmonės į eterį ateina, ten nu, viskas labai aukštam lygyje, čia, nu, nežinau. Čia ne webinaras, ne koksai Google'as, ten ne Facebook'as tas pats, ne. Tai yra, jūs prijungiami į sistemą, jums atsidarinėja tos pamokas, jūs galite pakartoti jas, pažiūrėti, nu viskas aukštam lygiai tiesiog, geriau negu gyvai, o visiškai geriau. To, kad jūs nešvaistot laiko, jums reikia niekur važiuoti, jums reikia mokėti už kūrą, skrys, švaistyti savo laiko, jūs įsijungiat ir žiūrit, neturit laiko 9 vakaro, pažiūrit ryte. Nu viskas, nu geriausia, aš iš jūsų, nu aš tik taip noriu mokintis, aš nenoriu kitai mokinti, aš nenoriu niekur važiuoti, suprantat, aš nenoriu laikas aukso verties, nu kokio neturi verties, todėl tikiuosi jūs irgi tai suprasit. Taip, Laimutė klausė, aiškiau jūs žinių apie būsimą įmonę, nu ko mėnesį tikrai, 100%, dirbam dabar. Man kaip ir aišku, bet reikia niuansai, nes vis tik tai aš turiu jūs nuvesti, pilnai per visą tai, bet sakau, nu reikės vis tiek, reikės dirbti, art, bet nu. Danielius Tadas, geras klausimas. Gali Danieliu ateiti kitą, aš dabar nedarau sistemiškai. Nes jeigu aš pradėsiu atsakinėti, užtruks 15 minučių, nes o aš noriu dar visus testus, tai žinok, Danielius Tadas, šitos dvigubos vardas, jeigu nesunku pasisaugo klausimą, arba mano komanda išsaugo, kit jį. Ir kada mes vesime, dabar pas mus liko 10, jo, bus dar aiškės laida jaunimui, arba mes įtrauksim ją į verslas ir aš atsakysiu. Atsakysiu. Dar gali patikslinti, ar turi pinigų investuoti ar ne, nes ir mes niekada nebūnų sąlygų tokių, kad, nu, žinai, tau reikia 10 tūkstančių, 3 darbuotojų, čia idiotai, ne treneriai. Reikia startuoti ir pradėti su tom sąlygom, kurias turi. Ir aš skaitau, kad nereikia jokių paskolų verslui. Tiesiog su tom sąlygom, kurios tu turi. Ir jeigu tu neturi pinigų, tai aš klausiu, ar turi mašiną, man reikia informacijos, tarkim. Aš esu Danielius Tadas, man 18, aš niekada nedirbu su nekilnojimu, neturiu mašinos, neturiu pinigų, gyvenu su mama. O, tai yra informacija, su kuria aš galiu operuoti. Ir aš nuo šito startuosiu. Jeigu sakai, aš turiu mašiną, turiu 3000 eurų ir turiu draugą, kuris, nežinau, ten stato namus. Ok, čia kita informacija, suprant, kaip yra dirbama. O aš taip turiu dasigalvoti. Ir dėl to, todėl patikslink informaciją ir ko jinai tikslesnė bus, to aš galėsiu greičiau ir paprašiau atsakyti. Ok, Agnė trašė, įdomu iš ko mokytis, nesakėte mano klausimą. Įdomu iš ko mokytis, jeigu iškrysiu iš batų, mokysiuos gal verslo BC ir taip nueisiu prie tikslo nuo savo verslo. Nesakėte mano klausimą. Nes jeigu iškrysi, tada aš mokinsiu. Mokintis reikia ne man, kad jūs mokintumės, suprastumėt, ateitumėt prie verslo, jums reikia. Čia ne man sąlyga. Jūs galvojat, pinigai man pirmo vietoj patikėkite, ne pirmoji, ne antroji, ne trečioji. Man čia įdomu gyventi. Turiu mane labai sunku tam sugunyti. Taip, pardavimai svarbu, taip tai leidžia tobulėti, klestėti, plėstis, daryti, tyrinėti, daug pinigų prarasti, daug bandyti, daug investuoti. Taip, tai yra fainai, bet tai ne, taip labai sunku mane sugundyti. Jeigu, Agnė, jeigu liks laiko, aš pasakysiu. Taigi, žiūrint ir procentus, kiek iš jūsų, nu, per dieną, per sakykime, šiais metais galbūt ne, kiek kalba apie to, ko nenori ir ko nori. Taip, 30-70, 70-30, 10-90, 70-30, 15-85, 20-80, 20-80, 9-9-1, Mindaugas atžiningas. Gerai, šaunolis. Taigi 30-70, 10-90, 90, sako, daugiau mastau negu šneku kitiems. Puiku, Rūta ir Audrius tinka. Nebūtinai kaip lepėti. 15-85, 20-80, nu, aš taip ir tikėjusi, kad nu, būsit adekvatus.
Taip, čia Rimtautas įsiterpė, jo įtartinai atrodo mokytojai, kurie gali, taip jie teigia, viską paaiškinti. Nu, viską tai turbūt niekas negali, bet gerai, kad jūs įtartinai, įsitikinkit. Aš žinau, kodėl blogai įtarinėti? Reikia viską įtarinėti. Nu, aš laikau, kad reikia viską. Įsitikinkit, nes paskui būsit apgauti, pasitikėjo. Čia pas mus laidos, tai matot, kitką, ačiū Rimtautai. Būna, kad aš tai pasitikėjau, atrodo toksai, vat, man parekomendavo, tai tiek apgavo, ten, na, kam, įsitikinkit. Nu, kokia problema, įsitikinkit. Ištyrinėkit, išlandžiukit, paskaminkit į telefoną, sakykit, ką nors, paprašykit, nežinau, įrodymų, kažkokių rezultatų, pažiūrėkit atsiliepimus apie mano mokymus, nu, tiek, nu, viskas, nu, kam čia dabar. Nu, taip geriau, vat, čia yra tas tarakonai tokie, kad, vat, mes tokie, man čia įtartina, tai puiku. Gerai, reiškia, jūs įsiaiškinsit, bet mane daugiau gazdina, aš jų gazdina net, tie, kurie įtikė. Oh, viskas, Jevgenijus tai šviesa, kuris klinda iš ten, nežinau, kur ten pasidžia. O čia tada, nes žinai, kad jeigu didelė euforija, bus balansas, ir nu mes, ir sakys, nu, aš taip nusivyliau. Tiesiog aš tai žinau, kad bus, ir tiesiog būna net pamatai, tas žmogus sakė, nu, laukiam, ką nors iš jo, kad jis taip sudėvinės, jis tai viską gyrė. Nu, kaip yra su vienu atsiliepimu, kurį išgyrė, o po to, sako, blogai, todėl, kad disbalansas. Todėl adekvačia, draugai. Taigi, 50-50, 20-70, 35-5. Taip, ok. Oi, ačiū. Iš tikrųjų, labai ačiū už adekvatumą, už tą vat, visą aktyvumą. Super. Taip. Ok. O, Vida gerai parašė. Prieš mokyklą buvo 90-10, dabar 40-60. Super, labai gerai, labai gerai. Šiaip noriu, nu, turbūt, aš nežinau, aš šiaip siekiu kalbėti, dar kartą ačiū, super, kad jūs parašėt viską, man tikrai taip. Žinokit, iš tikrųjų, kaip ir, kaip aš kaip mokytojas ir patenkintas, iš tikrųjų, nes viskas gerai su jumis. Jeigu aš pamatyčiau 90%, kur ten, žinot, 90 ir 10, nu, tada aš nežinau, čia reikėtų kažką gelbėti, bet jūs viskas ok, dar kiri parašė, kad vat, dar adekvačiai, supranta apie ką kalba, supranta ką parašė. Todėl viskas ok, pasitikėkit savimi, pojūtis yra labai svarbus, nes daugelį dalykų mes tik per pagal pojūtį ir galim pasakyti, kas man patinka, nu, kaip tai yra, pamatuoti aš galiu, aš negaliu liniuotę įsitraukti, pamatuoti. Jeigu aš myliu, sakau, nors aš galiu pamatuoti svarstyklėm, negaliu papūsti kokį vamzdelį ten ir ten parodys, kiek aš myliu ir taip toliau, negaliu, tik promilės gali kokias parodyti, ne, ten pūsti reikia, ne, man atrodo, tai, nu, pranat, tai yra tokių dalykų, kur iš tikrųjų jūs nebijokite, kad jūs jaučia taip, tai yra gerai, nes kas kitas pasakys, kaip man čia išmatuoti jūs, kaip pastatyti, kur, kaip, sudiržu, nuplak, nu, tai va čia taip ir vyksas progresas, jis įgi vidui. Planat, kas suvokia, kaip gyventi? Kas? Pirštas? Jis pirštas jam zin. Aš vidui. Kas suvokia, kaip mylėti, kaip rinkti meilę? Kaip kurti verslą? Kaip valdyti savo tos emocijos? Taigi, čia vidinė išmintys, žinios yra numeris vienas, nėra nieko svarbiau pasaulyje. Kodėl sako, informacija brangiausia, ne, tarkim, ne informacija, žinios. Informacija tai ir laikraštis. Va ten, pavogė, ten, nuslėpė mokesčius, užmušė žmogų. Tai informacija. Bet žinios, va štai kas yra vertė. Ir mus čia vėl pagauna arti, ne, žinot kaip yra, žinot kokia pavojingiausias melas, su ko labai labai jūs dažnai susidarėt, kas dieną. Pavojingiausias melas ne tas, kuris 100%, nes ten akivaizdu. Dabar sakys, dabar gruodžio mėnesis, na, durnelis, ne. Kada 90% tiesos ir įsipinė 10% melo ir jūs nepastebėt jo. Ir va čia yra pavojingiausias. Ir jums likti kaip ir sako, reikia progresuoti, bet žinot, gyvenimas gi toks, nu reikia pagal karmą. O tavo karma nebūtų turtingų, neturėt šeimos, neturėt gero kūno, neturėt laisvalaikio, tu reikia kentėti. Bet, nu, gali pasirinkti čia, žinai, valgyt doną arba toną. Važiuot su troleibusu numeris 2 ar su troleibusu numeris 3. Bet net ar troleibusu ir Ferrario. Todėl dar kartą ačiū, kad jūs atviri ir kad jūs tokie.
Okay, aha, matau, man čia jau idėja. Gerai, super. Jo, Danieliau, papildyk. Kiek metų, kur esi, kokia mieste, kokias galimybės, patirtys, kiek turi pinigų, neturi pinigų, nebijau bus sąžiningas. Parašyk, gali mums į privatą. Į privatą, ne čia, nes čia gal paskui nepamatysim, pasiklys daug komentarų. Taip, palaukit, buvo dar kažkas. Nu, Judita sako, kad irgi. Nu, čia kalba turbūt apie antrą pusę ar apie kažką, kad tai irgi keičia darbus dažnai, taip toliau. Ir jis nustebus daug šauktukų, kad negi jis ieško, nu, tarkim, ieško jam tinkamo darbo ar patirties užsiema ieškojimo. Nu, tu, nu, kai nėra žinių, kas tu, kur tu, kam tu čia esi, kam tu skirtas, kaip ugdyti save, kaip progresuoti, kaip save išsiaiškinti, kokias tavo savybės, ką aš mokinu savo mokymuose. Tai tu bandai, tu jauti vidui poreikį sielos. Jeigu tu neužniždai ją, klausydamas kitus, kad pas tave va tokia karma, pas tave tokia programa, likimas, ir tu turi būti ten bednas, tai tu eini ir kaip aš keliauju 50 šalių ir nesiruošiu sustoti ir taip toliau, ir darbai, ir projektai, bet aš kaip jau suvokiu save, pas mane jau darbai jau užsitęsia. 5 metai. Dabar aš noriu kurti tokią galbūt 10, 20, 30 metų. Aš net mokymų sistemą sukūriau, kuri man mirus, jinai veiks. Jinai veiks, jinai niekur nedings. Ar gali tai sukurti, kai tu ieškai šokinėjai savęs? Ne, nes to neįdomu, tu ieškai kas, kur, kaip, ką. Dažnai taip, mes ieškam ne ten. Ar aš sakiau, kad mano visas kelias yra teisingas? Ir aš neveidmainiauju savo, kai kiti sako, aš nieko nepakeišiu praeitį. Aš sakau, idiotas tu, tu idiotas. Tu meluoji savo. Pakeist reikia, negi taip tobulai nugyvenai. Aš nieko nesigiliu, nu, tai dar didesnis idiotas, tu meluoji savo. Ir sako, nu jo, gal yra, nu tai kam tu meluoji? Turėt nori geriau, aš pakeičiau daug ką, bet aš galiuosi, nu ne, o kam tai mane padės? Todėl čia reikia būti sažiningo, tai pirmiausias žingsnis, pirmiausias žingsnis. Tai bet kadangi sažiningų labai abstraktu, aš visada pirmo pamokoje pas man yra prisimti 100% atsakomybės ir aš paaiškinu, kodėl, an kiek tai yra gerai, an kiek tai, jūs negalit pasiginčiat su tom. Tai yra ant tie gerai, jūs neįsivaizduojat, jūs neįsivaizduojat. Nebelieka jokių, kad darbdavys, įmonė, produktas, tėvynė, seimas, nebelieka. Ne, yra faktai, kur nu, baisus dalykai vyksta pasaulyje. Yra, bet... Taigi, okei. Okay. Taip, žiūrim toliau. Gerai, Jurgita uždavė klausimą. Jūs nepavargot nieko, parašykite, jeigu ką. Taigi, Judita, prašau. Tai čia jums ačiū, kad jūs aktyviai. Man tai čia, žinot, mano karma tokia. Sakinėt, kartais pakankint, kartais patrolinti, aš viską darau specialiai, žinok, nieko netyčia nekalbu. Jeigu kažkam atrodo, gal šiaip aš taip, šiaip aš gal fainas, ne. Ir kas galvo, kad aš blogas, ne. Nu, Jurgita, viskas gerai. Kartais moteris savo labai moka knys protą. Nežinau, gal dėl to, kad gyvena tam tokiam patriarchariniam pasaulyje, kur vyrai valdo ir jos bando save prilyginti vyram. Vyrai daugiau tiesmukiai, nu aš vėlgi, santykius vėlgi. Nu va, Loreta, ačiū už gerą atsiliepimą. Po mokyklos pasiteisime dingsta. Super. Iškart nedingsta, nes ten nezombinimas, ne, bet jie jo, jie, jie. Iš tikrųjų dingsta, nes nereikia jų, nereikia. Ir Jurgita ir visos kitos moteris, brangiosios, mielos, pirmas dalykas, jokios motivacijos, kad jūs fainos, jūs gėlės, jūs visokios. Ir nereikia čia man lėlė, aš tikrai žinau, jūs visokios. Ir gali būti blogos, ir žiaurės, ir švelnės, kokios tik nori. Jo, vyras nelabai gali būti toks. Kodėl? Nu, prigimtis. Jūsų psichika lanksti, jūs mokat prisitaikyti, jūs mokat prisiderinti. Kartais jūs naudojate blogių savo. Jūs pradedate tapti vyrais, jūs pradedate reikalauti iš savęs to, ko net neprivalot ar negalit reikalauti. Pranat, kai vyras negali reikalauti, kad bus gera mama, jis negali reikalauti, tai yra nerealu. Ir mama, ir moteris negali reikalauti, kad bus geras tėvas. Pranat, tai yra, nu, tiesiog net nereikia į tai pretenduoti. Ir todėl, Jurgito, aš pas Jurgitą matau pagal klausimą, kad jinai bando įsiaiškinti to, ko nereikia aiškintis. Jinai bando būti konkrety, laikotarpis pragerėjo 3 kartus, taip toliau. Nereikia. Taip, kaip asmenybė jūs progresuojat, jūs augot viskas, jūs jaučiat. Ar yra geriau, ar yra daugiau, okei, okay, procentais pamatuojat lengvai, bet viską lengviau darykit. Aš matot, kada gyvedu čia ir vyrams, ir moterims, aš vyras, nu tai visada bus šiek tiek griežčiau viskas, nu taip yra, aš pripažįstu.
Todėl vat, labai gerai, kad santykių kursė, tai žmona subalansuoja šiek tiek tą mano tokią sistemą, kur viskas griežtai, jau mes prieš mokyklos dieną, kai buvom, tai jo, visiems patiko, nes nu, visiškai kitaip ir mes labai įdomiai buvo, vat, kas nematė, ai, jis, nu, jo, ne visigi buvo. Paklausė mūsų, sako, kas jums yra meilė, tiesiog. Nu ir aš atsakiau, nu man meilė reiškia ten, kad aš gaunu energiją, kai aš noriu atiduoti ir mane gaila, nu šitaip supaprastinu, ne, bet taip sistemiškai, ne. Žmona atsistojo, sako, man ryšys yra meilė. Visi ploja, sako, ką? Kas čia per, nu, atskirtumas, ne, koks, tai va tai balansas yra. A dabar susitokit, atsistotų, taip, man čia reikia 13% daugiau energijos. Tai va, todėl santykių kursas, aišku, bus bomba. Matėkit. Gerai. O, dar klausimų kiek. Taip, nu, Laimutė rašo taip, nereikia sukotis atgal. Taip, praeitis mirus, viskas, nėra jūs. Virginija rašo, kad milijonas klausimų savo po kiekvieną video. Bitės dūzgė galvoje, tarakonai yra. Gerai, tarakonai myrė. Miša rašo, sveikėjo, jeigu visi pradės važinėti su Ferrari ir nebus disbalanso gyvenimo, nu tai nežinau, nu niekada, nu žinot, tas visi, dabar visi važinėjo su automobiliais, nu sakykime taip, ne, tai yra tokia natūrali evoliucija, dabar visi vaikšto su mobiliais, telefonas, pas visus yra internetas, ne, pas visus karštas vanduo yra, ar tai blogai, ar jūs norite disbalanso, kad per pusę, pas pusę žmonių būtų, nebūtų karšto vandens, nebūtų telefonų ir nebūtų ko, nu, aš noriu, kad būtų su Ferrari visi, bet čia tik vaizdas. Ferrari tai toks, nu žinot, kad yra ohoho, nu tarkim, ne, nu vis tiek ohoho, nu tiesiog, kad būtų labai gerai, kad būtų viską, ką nori, o taip gali būti. Ir mes gyvenam geriau negu karaliai, ir tai faktas, ir visi, kas priešinasi, ir ne, čia negali visi čia, jie nesupranta evoliucijos. Nu, aš pasakau dėsnius mokymus, išsamei, kas yra dėsniai, kurie įtakoja, ir mes negalim nieko padaryti, ir jeigu mes nesuprantam jų, mes su taip, pranta, sumėsmalė sumala. Ir ne to, kad dėsiai neblogi. Jeigu minus 20 jūs išeinat, jūs sušalsit basas nogas. Tai čia ką, bloga žema arba bloga gamta? Arba išeisit į mišką, meška sudraskys, nu, tai čia ką, bloga meška? Tai yra gamta, tai yra dėsiai. Ir mes jų nesuvokim, nemokam pagal jos gyvenimą. Bet aš pasakau, matot, šiuolaikiškai, adekvačiai. Ne tokia karma, taip yra, darma, ir čia sėdėk, ir viskas bus, kas turi būti. Nu, ne taip. Aš nemokinu kovoti su likimu. Aš nemokinu kovoti su karma, taip toliau. Ne, aš mokinu gyventi. Ir į tai eina viskas. Ir nereikia kariauti su jomis. Aš tinginys, nereikia kariauti. Reikia pragyventi. Daug dalykų yra. Daug dalykų. Ir galima tavo, tai jeigu ten likimas bėdnas, bet tu supranti, kad tu neturi būti vargšas. Tu neturi neturėti pinigų, neturėti išteklių, neturėti realizacijos, tu neturi kentėti. Tu supranti, tai yra neadekvatu. Dievas negali sukurti tokio pagal savo atvaizdą. Tai yra nerealu. Taip, už kažką tu gauni kažką. Už gerus gerą, už blogą blogus. A? Jeigu aš blogai gyvenu, tai reiškia, nepadariau gero. Bet čia labai skaudu, pripažinti, ne, taip, tai palauk, tai dabar Evgenijau pasakysi, kad aš dabar bloga ar blogas? Trys vaikai namo, sukosi kaip bytė, ne bytė, ten peliukas, narve, ar kaip ten jo. Ar jų, ir aš blogas, aš už tai nusipelnau? Tai aš blogas. Taip. Jeigu to nepatinka, tai kaip gyveni? Ir va čia jau tada jau aiškinamės, kas įtakoja, kaip tas dėsnis, kaip inercijos dėsnis įtakoja, kaip evoliucijos įtakoja, kuriam etape evoliucijos dėsnėje esi, trys etapai. Kas tu esi, kas tu esi, aš, kas aš esu? Nu vyras ar moteris? Nu vyras, pavyzdžiui. O aleluja, žinai tai. O toliau tu ten kas, organizatorius, specialistas, kūrėjas, ne, daug visokių testų, kuriam laiptuko įsivysimo savo esi ir taip toliau, tam, kad aišku, tu supranti, aš va toks, nu žinot, va kaip jūsgi save suvokėt. Ką jūs suvokėt apie save, galite pasakyti savo? Jūs suvokėt, kiek jums metų, kiek jūsų svoris, nu, moteris, aišku, dažnai nežino. Jo, koks jūsų ūgis, plaukų spalva, rūbai, matot, fiziniai dalykai, materija, suvokėt, paskui taip, aš inžinierius, o, aleluja, jau suvokėt, a kur inžinierius? Kur jūsų inžinieris gyvena? Kur? Kam šokas? Kas yra iš jūsų specialistas, buhalteris? Kur jūsų buhalteris gyvena? Kur? Kur buhalteris? Atsakykit man. Kvailam. Kur? Inžinieris. Kur? Taigi,
ten pat, kur ir sėkmingas žmogus, laimingas žmogus, mylintis žmogus, žinotis, kur eina, sunkintis gyvenimo prasme, ten pat, kur inžinieris, buhalteris, ten pat. Tai kodėl žmonija reikalauja ne ten, ieško ne ten, daro ne tai, nors daryti reikia čia. Ir tada tu spinduliuoji, tada tu duodi į pasaulį, ką nori darai jame, absoliučiai. Ok. Taigi, linkiu visiems važinės su Ferrariais. Nu, arba Lamborghini, dabar Jeepą išleido Lamborghini, tai man kaip Jeepai daugiau patinka, kažkaip, taigi, su Lamborghini irgi gerai, kas mėgsta Jeepą. Ir nereikia riboti save, nereikia galvoti, kad čia bus disbalansas, ir nereikia visiems tiek pinigų, nesąmonė. Prieš 50 metų taip pat Henry Fordas, kai gamino automobilį, jam irgi taip pat sakė, čia ne kiekvienam ir taip toliau, bet kiekvienam. Ir jūs tai žinot, ir ačiū jam, kad jis nepasidavė, kad jis darė, kad jis tikėjo. Todėl ačiū už gerus atsiliepimus, ačiū už testo atsakymus. Manau, daugelis iš jūsų pasidarys išvadas. Jeigu matot, kad nesusitvarkot vieni, jaučiatės vienišį, aplinkoje nėra tų, kas palaikys, nėra tokių kaip nu, aš arba va, tokie kaip čia, nėra didelė bendruomenė, kuri jungia 10 000 žmonių. Ateikite iš mokyklą ir jūs pataikote tą bendruomenę. Taip pat nepamirškite, iš kurių kompaniją, kurias galėsite visi, kiekvienas iš jūsų galės dirbti. Nesvarbu, kokis darbą dirba, kuris gyvena, kiekvienas lietuvis galės dirbti. Bet jis turi būti kaip aš. Nu, nemokint taip kaip aš, bet iš esmės jis galės užsidirbti pinigų laisvai. Ir galės keisti pasaulį, galės padėti žmonėms, galės duoti žinias ir taip toliau. Aš žinau, kad dauguma iš jūsų nori. Taigi, ačiū visiems ir iki.